Sveiki, sveikinuosi su visais, kurie žiūrėsite šią pamokėlę apie garbinių meną. Aš turiu keleto metų sąrašus, kurie dalyvavo vasaros kursuose. Todėl galiu pasisveikinti šiandien, perskaitydama vienų arba kitų pavardės vardus. Štai pavyzdžiui, 2001 metais pas mane lankėsi Martyna Daunytė, Laima Daunienė, Edita Gedvilienė iš Klaipėdos, iš Kelmės Diana Bakšienė, Indrė Sabaliūtė. Noriu pasakyti, kad buvo virš 30 mokinių. 2008 metais Jolanta Grigalavičienė iš Kaliningrado srities, Jorūnė Antonaitytė iš Kelmės, Lijana Kiltinavičienė iš Tauragės. 2013 metais Raimonda Steponavičienė, Gabija Svetovskytė šešių metukų, Alma Andrulienė iš Kelmės. 2014 metais Ramunė Vilniūtė iš Tauragės. Ir galbūt paminėsiu dar 2019 metais, kada vyko paskutinieji tie kursai, kuriuose mes buvom susitikę. Alma Meškienė, Salvinija Žemaitienė, Vitalija Daugelienė, Irina Andrėjeva iš Kaliningrado atvykusi, taip pat mano sesuo Raimonda Jakimukienė iš Londono dalyvavo ir daugelis kitų. Ir kada vartau aš šitą sąrašą, labai daug man prisiminimų ir labai daugelį aš jų prisimenu ne tik tai juos pačius, bet ir tą mūsų bendravimą, kuris vyko čia karpimo metu. Aš pati tuos karpinius pradėjau karpyti labai seniai, daugiau kaip prieš 30 metų, ir štai šiandien aš čia turiu parodyti savo pačius pirmuosius karpinius, kurie man yra labai brangus, iškarpyti daugiau kaip prieš 30 metų. Tada buvo labai mažas popieriaus pasirinkimas. Čia daugelis pagrindo, ant kurio yra užklijuoti šitie medžiai, yra dažytas, bet visi tie karpiniai augalinė tematika, daugiausia medžiai. Su Kelme susijęs mano gyvenimas, galėčiau taip pasakyti, kadangi būdama labai jauna, kai pasimokiau architektūros, aš atvažiavau dirbti į architekto grupę. Bet čia pabuvau labai neilgai, tik tai keletą mėnesių ir po to grįžau į Raseinius. Jau buvau iškarpiusi kažkiek tai nemažai darbų ir sudalyvavau 1995 liaudies meno šventėje Kelmėje. Čia mes buvom pakviesti kaip Raseinių tautodailininkai. Namuose aš neturėjau ne vieno darbo, kurį būčiau galėjusi atvežti į šitą parodą. Tik tai aš prisimenu, kad vieną darbą neseniai buvau padovanojusi savo giminaitei. Tada aš iš jos paprašiau, kad ji man jį paskolytų ir aš tą darbą atsivežiau čia į liaudies meno šventę. Tada ir buvau pastebėta. Ir tada buvau pakviesta mokyti karpinių meno. 2019 metais, jeigu būtų įvykę vasaros kursai, tai būtų mano jau 25 vasara, kada aš atvažiuoju į Kelmę. Karpiniai pagrinde skirstomi į simetriškus ir nesimetriškus. Dabar aš parodysiu, kaip iškirpti simetrišką medį. Lapą A4 formato lenkiam ir norėčiau pasakyti, kad dabar tokį didesnį darbą padarysim, kad jums geriau matytųsi, nors aš dabar karpau labai tokius smulkius darbelius. Dabar pusę medžio.
reiktų iškirpti. Galima nusipiešti ir kadangi čia yra jis toks didesnis, tai galima iškirpti su didesnėm žirklėm. Kokiom žirklutėm karpyti? Tai kiekvienas pasirenkate, kokios yra jums patogios. Aš pažįstu menininkų, kurie karpo, na, su didelėm žirklėm, kaip ir šitos, štai mano. Šiaip smulkesnėm detalėm karpyti jau geriau su mažesnėm žirklutėm. Bet, kaip ir minėjau, kiekvienas žirklutės turi prisitaikyti tiesiog prie savęs. Ir būtų gerai, kad tom žirklutėm karpytumėt tik tai karpinius. Nu va, dabar aš iškirpau tokį, kaip ir medžio siluetas. Nu va, toksai va. Štai. Dar čia vieną su išsikirpusi, irgi tokį patį. Ir jau jisai yra simetriškas, kadangi lapas buvo surinktas. Čia visada aš pasižymiu tokią liniją, neriškę liniją, kad būtų sutapimas su lenkimo linija. Štai yra linija, kaip mes buvom sulenkę, kad su šita mano linija sutaptų lenkimo linija. Klijuoju darbą su lipalu. Susikarpau iš vatmano tokių lapelių klijavimui. Tautodailininkė Nijolė Jurėnienė mokė, bet aš manau, kad kiekvienas gali susirasti, susigalvoti savo būdą. Juk nėra jokių taisyklių. Klijus patepu, nedaug patepu ir pakišu ir va šitaip klijuoju. Aišku, pirmiausia reikia suklijuoti viršų, apačią, o po to tas klijavimas į šonus. Aš klijuoju labai labai kiekvieną detalę atidžiai ir kiekvieną detalę suklijuoju. Nors esu mačiusi karpinių labai įvairių, kur buvo suklijuota tik tai keliose vietose. Dabar į vidų galima iškarpyti atskirai. Štai čia yra dvi šakos iškarpytos. Va, jos buvo irgi šitaip sulenktos, sulenktas lapas. Iškirpau ir dabar štai jos dvi yra. Čia į vidurį dedam ir vėl įklijuojam. Taip. Bet jau čia karpinys šitas yra simetriškas. Kadangi abi pusės yra vienodos. Jos bus truputį didesnės, bet aš vis tiek kartais klijuoju ant karpinio. Va šitaip va. Jeigu kažkur tai čia užsideda ir nieko tokio. Na tai mes dabar čia užklijuosim šitas dvi. Va taip padedu ir užklijuojam. Taip. Yra paukšteliai iškirpti. Jie irgi buvo kerpami du sulenkto lapo. Ir kai aš pastebėjau, kaip mano yra pirmieji karpiniai, ir labai panašius dabar paukščius karpau, kaip ir sukūriau juos pirmą kartą. Karpau mažesnės dar detalės. Irgi labai paprastai. Paimu lapelį, sulenkiu, kad būtų du, kadangi visą laiką čia simetriškas darbas, simetriškas karpinys. Na ir labai paprastai išsikirpu kažkokį tai žiedelį štai. Nereikia nei piešti, yra jis labai paprastas. Jau tuos mažus tai stengiuosi neimti į ranką. Va, patepu klijų, tada ant šito žiedo. Čia truputį ir aš jį atnešu ten, kur noriu klijuoti ir priklijuoju.
Nu taip va, ant to žiedelio ir priklijuoju. Taip, čia buvo truputį didesni. Na, prie paukštelio priklijuosiu dar. Kartais prisikarpau įvairiausių detalių. Štai pavyzdžiui, tokia detalė. Va. Tokia detalė. Aš parodysiu, kaip aš ją irgi iškerpu. Įduriu. Iškerpu. Na, tiesiog pas mane kursuose aš pasakodavau, kad jūs nevarkit čia, nedurkit, įkirpkit, po to suklijuosit. Bet pastebėjau, kad daugelis taip nekerpa. Tai tiesiog galima sakyti, kad ir mane išmokė. Būtent va taip gražu tokį iškirpti apskritimą. Jie dabar du abu vienodi, tai jeigu karpinys simetriškas vėl kartoju, tai tada reikia vienoj pusėj užklijuoti ir kitoje, toje pačioje pusėje. Nu va, toje pačioje pusėje. Taip. Na ir dar galima štai tų mažų detalių priklijuoti. Nu va, taip aš ir kuriu iš tokių smulkių detalių tą karpinį. Tai čia yra toks, pasakyčiau, vienas pavyzdys, kaip galima pasigaminti karpinį medį. Na ir dabar, pavyzdžiui, čia yra tik tai panaudotos dvi spalvos. Balta ir ruda. Bet galima įvesti ir kitą spalvą, kuri tiktų prie šitos rudos spalvos. Nu, va tokia, pavyzdžiui, šviesiai rusva. Ką mes galim padaryti? Ogi labai įvairiai. Pavyzdžiui, iškerpu štai va tokias panašias gėlytės. Iškerpu visiškai paprastai ir greitai. Aišku, aš karpinius kuriu viena, ramybėje, daug galvodama, daug žiūrėdama. Visada vyksta toks kūryba, mąstymas. Nu va, dabar šitą mažą galima įklijuoti į viduriuką. Į viduriuką galima įklijuoti tą rusvą spalvą. Jinai gali būti ir ryškesnė. Na, įklijuoju į viduriuką. Po to galiu iškirpti elementus ir įklijuoti į gėlyčių viduriuką. Taip. Nu, dar iškirpsiu porą. Ir čia kiekvienas, ką tik sugalvojat, tą ir kirpkit, taip ir kurkit šitą medį. Kadangi čia tų minčių ir galimybių yra labai daug, labai daug. Va, dabar, pavyzdžiui, galima jį klijuoti, kad ir čia atsiranda tokios rusvos spalvos. Na ir aš manau, kad visko aš čia nepriklijuosiu, nes galima čia visą galima jį užpildyti. Va taip va užsidėdavau lapelį ir jisai tiesiog persimato. Na, nusipiešiu, kiek čia yra tos vietos. Nu va, štai tiek vietos yra. Ir tada tokį ir iškerpu. Bet būtinai du lapeliai. Nu va, pavyzdžiui, tokį ir iškerpu. Nedidesnį, kad jisai tilptų čia. Būtent į šitą vietą. Bet kaip pastebėjot, aš nepiešiu šitų detalių, nepiešiu. Tai čia yra vienas toks pavyzdys, kaip galima padaryti karpinį simetrišką.
Aišku, čia galima kokias nors žiedus arba šakeles klijuoti ir išorėje, kažkur tai išorėje klijuoti arba čia žemai. Na ir galime mes čia kažkur tai klijuoti vieną ir kitą. Tai čia vienas toks pavyzdys. Kitas galėtų būti toks. Kaip iškirpau tokį kaip siluetą, kaip sakiau, sulenkusi va, tai aš tada nekerpu šito vidurio, nekerpu, taip nedarau, o viduje iškarpau štai. Nukerpu kokią nors šaką. Iškarpau. Ir tiesiog, kad jos iškristų, galima jas saugoti, tai tada galima ir panaudoti vėliau. Paukštelis čia va buvo iškirptas. Paukštelis, nu sakykim, čia mes jį iškirpsim. Tokį nedidelį. Taip. Pradedant nusipiešti, yra lengviau. Pradedant būtinai. Nu, ne taip, kad būtinai, bet reikia nusipiešti. Aš irgi visada piešdavau. Tai va, tai karpinys yra atliekamas žirklutėm. Taip, kaip tapytojas tapo paveikslą teptuku, taip mes kuriam karpinį žirklutėm. Aš visą laiką galvojau, kai aš iškarpysiu karpinius, kai aš padarysiu kažkiek tų karpinių, tai tada pradėsiu tapyti. Bet taip neatsitiko. O neatsitiko todėl, kad kuo daugiau karpiau, tuo daugiau atsirado minčių. Ir dabar tiek jų daug yra, kad dabar mane dažnai persekioja tokia mintis, jeigu aš aišku pagalvoju apie tai, kad aš jau ir nespėsiu padaryti tai, ką esu sugalvojusi. Tiesiog laiko neužteks. Taip, kad jau tapyti greičiausia netapysiu. Na, tiesiog susirgau šitą karpinių ligą ir karpau. Na va, dabar tas medis yra simetriškas ir reiktų jį irgi priklijuoti. Šiaip tai aš dar kartais išlyginu tą darbą. Va, kadangi nėra pieštuko linijos, o jis šitoj pusėj turėjo būti, kadangi buvo sulenkta, tai aš jį galiu klijuoti visiškai nesvarbu kaip, arba šita pusė, arba šita. Kadangi jis yra kažkaip truputį va čia dar neįsilyginęs pakilęs, tai galima jį šitaip suklijuoti. Na irgi, čia kaip sakiau, nusibrėžiu liniją, bet dabar aš maždaug jaučiu, kur ji turi būti. Ir tada klijavimas vyksta taip, reikia suklijuoti centrą pirmiausia, centrą, va šitą va visą juostelį galima sakyti, taip suklijuoti. O po to klijavimas vyks į šonus. Na ir aš jo irgi viso dabar neklijuosiu, čia tiesiog matosi. Čia yra toks, po to toksai, kaip vadinu, juodas darbas tas klijavimas. Būna labai įvairiai, kad pavyzdžiui, didesnį darbą iškirpus, pavyzdžiui, šita linija kažkaip, arba šitas prasiskleidžia daugiau, pasisuka, tai tada šitą irgi bandau vienodai suklijuoti, vienodu atstumu. Na, tai čia toksai kaip kitas variantas to medžio, bet čia
tas medis yra simetriškas. Yra dabar nesimetriškas, pavyzdžiui, jis yra nesimetriškas, nes vienoje ir kitoje pusėje skirtingai viskas. Va čia, kaip aš pasakojau apie tą pirmą darbą su šitais angeliukais, kur aš klijavau į vidų detalės, taip čia irgi reiktų. O čia pabaigiant į vidų, gal čia kitos spalvos įklijuoti. Čia gal kokius paukščius iškirpti arba kokius nors namelius. Reiškia, aš jau viso neiškirpau šito karpinio. Dabar šitas tamsus yra simetriškas, bet čia jis yra, štai matosi, iš dviejų dalių. Kadangi jau kada yra sunkiau iškarpyti vieną, tai tada galima jį kirpti iš kelių dalių. Štai čia jisai iš dviejų dalių. Na, čia irgi dar matosi, kad reiktų kažkokio tai elemento šitoj vietoj arba čia. Galima būtų dar iš spalvotų popieriaus iškirpti kokias mažas gėlytės arba rotuliukus čia priklijuoti. Galbūt kokias tai juosteles įklijuoti į šitos lapelius, kad jisai būtų toks gražesnis, gyvesnis. Pirmiausia, aš karpinius kūriau tokius, kurie atspindėjo tautodailę, kur aš kaip minėjau, kad žiūrėjau Daniliauskienės karpinius, žiūrėjau ir Jurėnienės, ir kitų karpytojų, bet po to, kai daug metų pakarpiau, tai tada kažką norėjau naujesnio sukurti, šiuolaikiškesnio. Ir kažkaip man pasidarė nelabai ir įdomu. Tai aš pradėjau tokių įvairiausių dalykų sugalvoti. Pavyzdžiui, čia yra iškirpta dvi tokios detalės skirtingų spalvų. Va, jie iškirpti tokie, va, vienodi, vienodos gėlės. Ir dabar šitai, priklijuoti. Galima klijuoti irgi keliais variantais. Pavyzdžiui, mes šitą priklijuojam, vieną detalę priklijuojam, va, kaip sakiau. Tai būna ir nuplyšta, bet galima priklijuoti tą detalę, jeigu ten susilanksto, galima tokią pačią iškirpti ir vėl priklijuoti, viskas yra pataisoma. Šitą galima klijuoti taip, kad liktų toks šešėlis, pastumti į vieną pusę. Galima tiesiai laikyti, žemiau kažkaip, tai va. Arba aukščiau jį priklijuoti, labai įvairiai. Nu, kaip patinka. Ir aš manau, kad kiekvienas turi jausti laisvę tokią, kad kaip jis atsisėda, paima popieriaus lapą ir ką jis nori, tą jis kuria. Kaip jis nori, taip jis kerpa. Nu, jeigu taip pažiūrėjus, kažkiek tautodailės irgi yra. Negalima sakyti, kad jau čia jau labai labai kažkoks šiuolaikiškas. Bet dar čia įvairiausių variantų. Čia galima iškirpti kokius atskirus elementus. Pavyzdžiui, irgi panašias gėlytės į šitas didelės, bet mažesnės. Na ir va, pavyzdžiui, galima čia ant šitos geltonos tokios erdvės didelės užklijuoti. Čia irgi įvairiai galima. Galima simetriškai, ne, nebūtinai simetriškai, kadangi čia karpinys irgi nesimetriškas. Pasakykime, tie koteliai vieną pusę, jeigu simetriškas, jis turėjo būti į priešingą. Štai angelas šitas yra šitaip iškirptas baltas. Po to aš jį užklijavau ant rudos spalvos ir apkirpau. Na, taip ryškiau. Labiau išsiskirs iš šito karpinio. Va. Kadangi štai, pavyzdžiui, jeigu mes jį klijuosim be to šešėlio, jau jis truputį dingsta.
Tai vat aš kažkaip pradėjau daugiau irgi, jeigu iš tokių detalių dirbu, tai daugiau darau tokius kaip šešėlius. Kelias spalvas išsikirpau, kitą iškirpau kitos spalvos ir truputį mažesnį. Štai užklijuoju ant viršaus, dar geltonas, dar užklijuoju jį. Štai gaunasi kelios spalvos. Irgi čia galima sukurti karpinį iš detalių. Bet labai daug spalvų nenaudoju viename karpinyje. Pavyzdžiui, čia yra trys spalvos, na ir užtenka. Ketvirta yra pagrindo spalva. Na, pavyzdžiui, šitą iškirpau. Galima šitaip klijuoti, galima ant to kotelio viršaus, šitas tik nesuklijuotas. Na ir taip kurti iš detalių, gali būti šita detalė viena, tokios mažesnės. Labai daug kuriu atvirukų. Štai pavyzdžiui, šitas atvirukas lygiai taip pat, kaip aš pasakojau, kad jis yra, na, galima pasakyti, simetriškas, bet daug, daug detalių yra atskirai. Va, šitos visos gėlytės atskirai iškirptos ir jos dar užklijuotos ant rudo popieriaus, tokio kaip atvirukas, ir gaunasi su tokiu šešėliu. Tos mažos, tai tik tai iškirptos iš rudos spalvos, jau čia be jokio šešėlio. Ir dar va šitie va įvairiausi rutuliukai. Paukščiai taip pat su tokiu šešėliu. Na, čia toks simetriškas karpinys. Po to darau erdvinį. Bet aš jo nepjaustau, bet čia irgi yra viskas iškarpyta iš atskirų detalių, kurios yra suklijuotos. Tos detalės. Čia pačio štai angelai, didesni, mažesni, bet čia vaizdas nėra simetriškas. Čia jau matosi, kad gėlės išdėstytos bet kaip, aukščiau, žemiau, čia nėra nei kairėje pusėje ar dešinėje, kad būtų vienodas vaizdas. Šito nėra. Nu, va toksai. Bet sakau, čia viskas yra iškarpyta ir suklijuota iš mažų detalių. Iškirptas kiaušinukas rudos spalvos, po to atskirai šitos šakos ir šitie irgi atskirai iškirpti ir užklijuoti. Dar vienas toks kaip erdvinis. Irgi čia kiekviena detalė suklijuota. O čia, kaip minėjau, labai panašus atvejis, kada iš vienos spalvos užklijuota va, šita blizganti spalva ir po to ant viršaus ta visa šaka su paukšteliais užklijuota. Čia truputį panaudota plunksnelė su dažais. Čia karpinys iš mažų detalių. Ir po to plunksna su emulsiniais baltais dažais. Va čia yra jau nupieštos šitos detalės. Čia yra irgi iškirptos atskiros detalės. Paukščiai, tos saulutės, linijos, tie rutuliukai balti. Bet noriu pasakyti, kad čia yra kirpimas ne iš plono popieriaus, o čia iškirpta iš vatmanų. Čia yra daug labai vietų, tokių natuščių vietų, kur galima būtų dar kažką tai įklijuoti arba šitas detalės suklijuoti kokią nors vieną dar kitą detalę arba užklijuojant kokį nors paukštelį. Nu, čia va matosi viduriukai įklijuoti, čia dar nepabaigta, kaip minėjau. Galima pasidaryti tokią ir užuolaidėlę.
Vatmanas yra labai geros kokybės, jis ne taip greitai nublunka, jisai čia su tokiu blizgesiu. Jeigu jis kabos kažkur tai erdvėje, tai ir kitoje pusėje lygiai taip pat klijuoju. Klijuoju dar kokią nors gėlę, tada jisai dar būna stipresnis iš kelių sluoksnių. Man teko 5 kartus dalyvauti Liubline, Lenkijoje, Jogailos mugė ten vadinama. Ten vyksta 4 dienas. Aš susipažinau su keliais karpytojais. Nu, čia matosi, kad iš atskirų spalvų iškirptos detalės ir jos suklijuotos viena ant kitos. Štai iškirpta šita tamsioji dalis, po to dar ruda, čia juoda ir šita šviesi. Ir tiesiog viena ant kitos suklijuotos. Bet čia labai labai tipiškas lenkiškas karpinys. Mes Lietuvoje tokių karpinių, nu, nekarpom tokių ryškių. Ir man yra dar padovanoti kinietiški karpiniai. Bet čia tikriausia daug kas matė tos karpinius. Tik tai noriu pasakyti apie šitos kinietiškus karpinius, kad jie yra, kaip matot, labai smulkus. Sudedamas popierius keliais sluoksniais, jis nepaprastai plonas. Plonytis, visiškai plonytis. Ir jie nekarpo, bet pjausto. ...2014 metais už paveikslus karpytas žolaidėlės, eglutei papuošimus man buvo suteiktas sertifikatas. Už žolaidėlių tai aš labai mažai karpiau. Na ir yra išlikę čia tik tai keletas, galiu parodyti. Štai tokia geltona maža užolaidėlė, didesnės užolaidėlės ir virš šitų dviejų iškarpyta šita juosta, ta tokia buvo, juostelė. Dabar, kada aš susitikau su Julija Daniliauskiene, čia Kelmėje, ji žinojo, kad aš mokau karpinių meno, tai ji man parašė laišką, į kurį įdėjo ir padovanojo savo karpytas užuolaidėlės ir ji prašė, kad aš mokinčiau, dar vieną parodysiu, čia yra jos iškarpytos iš labai plono popieriaus, iš labai plonyčio. O kaip jos karpytos, čia labai viskas matosi. Jis lenkiamas pusiau į 2 dalis, po to dar kartą perlenkiamas. Taip. Čia yra gėlytė iškarpyta įduriant žirklutės ir iškirpta tokia gėlytė. Toliau yra dar kartą sulenkiama ir šitaip dar sulenkiama. Ir įkerpami tokie kaip trikampiukai ir gaunasi, na, va, ta tokia iškarpyta juostelė. Nu, vienu žodžiu, yra daug labai kartų lankstoma, lenkiama. Ir jos karpytos snaigės, kuri irgi man padovanojo štai karpytas snaigėlės. Man labai šita brangi jos dovana, kad mažai kas turi, kam ji būtų asmeniškai padovanojusi. Tuo labiau, kad aš su juo buvau labai mažai pažįstama. Ir štai dar jos vienas naigelį. Aš pradėjau kurti tokias, nu, labai jau kalėdiškas snaiges. Štai čia su angelais, čia su paukšteliais snaigė. Čia labai irgi visa tokia
iš juostelių ir labai blizgių iš abiejų pusių. Jos yra tvirtos, kada susiklyjuoja juostelės, nu, tokia lipni plėvelė. Ir gali būti jos naudojamos, nu, ilgai, tikrai ilgai. Aš snaiges karpau nebūtinai baltas, štai čia pavyzdžiui žalia, žalios spalvos. Galiu parodyti ir geltoną. O jinai tokia naudojama papuošimui. Štai pasiimu lapą popieriaus, lapeliai čia jis yra kvadratas. Sulenkiu vieną kartą, antrą kartą sulenkiu į vieną pusę ir į kitą. Aš taip va. Dabar čia, pavyzdžiui, nukirpu šitą viršūnę. Na ir va šitą dalį sukarpau kaip noriu, be jokio piešinio. Bet kaip, visiškai bet kaip, nieko visiškai negalvodama. Ir paskui pasakysiu, kodėl atsiranda tas klijavimas. Kodėl sugalvojau su tom juostelėm dar reiškia klijuoti. Va, iškirpau, iškirpau. Aišku, kerpu labai smulkiai, labai daug, bet ką ir bet kaip. Galima dar, aišku, smulkiau, kaip minėjau. Nu va, dabar aš ją išardysiu taip. Ir aš jas dar po to išlyginu lygintu. Na, kiti ten deda į knygą, bet greičiau tai galima jį išlyginti lygintu. Ir gaunasi kažkokia tai snaigė. Irgi išskleidžiam, irgi snaigė. Julija kitaip moko lankstyti. Nu va, irgi snaigė štai, snaigė. Pjausto tokias juosteles. Čia yra lipni plėvelė. Jinai yra, ji būna įvairiausių spalvų. Tada aš ją nulupu nuo šito popieriaus ir suklyjuoju, kaip čia kad yra suklyjuota. Labai įdomu kurti tokius didelius. Du vienodi, aš juos vienodai iškirpau. Tik tai čia turbūt suklyjuota, tai gal ir nelabai vienodai. Va, ir kada sutvirtinau tom juostelėm, gavosi toks jis tvirtas. Bet galima suklyjuoti vieną prie kito, irgi buvau panaudojus. Tai tiesiog atrodo kaip didelė snaigė. Iškirptas toks kaip langelis, tuščias, po to atskiros detalės ir jos suklyjuotos. Matosi, tie rutuliukai suklyjuoti. Čia yra snaigė įklyjuota. Čia kaip rodžiau, kad va tokia snaigė, tik tai jinai yra mažytė, mažytė snaigė, ji iš abiejų pusių irgi papuošta. Ir tada, kada mes užklijuojam ir kitoje pusėje, irgi lygiai tas pats matosi vaizdas ir ta snaigė. Tai čia irgi taip pat, kaip langas iškirptas buvo tuščias rėmas, o tame rėme daug įvairiausių šakų. Ir tiesiog suklijavau vieną prie kitos, po to man atrodė lyg tai, kad tuščia, tada aš dar snaiges įklijavau. Metais išleidau knygą. Karpiniai mano pasaulis, aš ją taip pavadinau. Aš ją pavadinau todėl, taip, kadangi aš manau, kad tuos karpinius aš pati sukūriau, pati juos sugalvojau. Taip ir kuriu pati, taip kaip noriu, taip kaip aš juos įsivaizduoju. Toje knygoje sudėti mano darbai, patys pirmieji karpiniai,
taip pat paveikslai ir keletas eilėraščių mano parašytų labai seniai, dabar jau nerašau iš jų. Toje knygoje pažymėta ir parodyti karpiniai, kuriuos sukūriau knygai Kelmės krašto dainos ir kitai knygai Medžių išmintis, štai ir snaigių yra. Labai labai esu dėkinga tiems, kurie man padėjo išleisti šitą knygą. Man teko bendrauti jau šviesios atminties su dailininku Vytautu Valiumi, kada buvo pirmasis Maironio konkursas, kurį organizuoja Raseinių krašto istorijos muziejus. Ir ten aš dalyvavau parodoje ir tai yra labai man svarbus šitas konkursas, kadangi aš tapau laureatė. Ten taip pat buvo ir Julija Daniliauskienė, su kuria susitikau. Bet kada aš vaikščiojau su komisijos nariu, gerbiamu Vytautu, jis priejas prie mano karpinių pasakė, kaip aš jaučiu šitą darbų gylį, kaip aš jaučiu šitų karpinių plazdėjimą. Ir taip aš susijaudinau, kadangi aš tada jo paklausiau, nejaugi iš tikrųjų jūs dabar šitaip matote šitos dalykus. Aš juos tik pradėjau kurti, aš juos sugalvojau, kadangi aš nenorėjau niekada daryti labai tokių plokščių karpinių. Aš norėjau, kad tai būtų erdvė, gylis. Jisai sako, taip, aš jau dabar matau šitose karpiniuose. Tai buvo tikrai ypatingas susitikimas ir toks labai ypatingas pastebėjimas mano darbų.